esat kur kas įdomesnė kontora, negu gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Neplanavau, kad būdama vat sekretorė, vat būsiu kažkada Porsche direktorė. Esi SBA komercijos vadovas. Kokiu būdu galima užlipti tokį postą, būnant 24 metų? Porsche yra toks brandas, kur reikia pasistiepti ir jį pasiekti šiek tiek. Mes norime, kad čionai Kauno bendruomenė būriuotųsi ir kad leistų savo laiką laisvalaikiu. Jeigu aš norėčiau sutrikdyti jūsų organizacijos veiklą, kurį kabinetą man reikėtų užgrobti čionais? Esam gyvūnas, žinai, kur be nupjausi, visur atauga. Čia pas mus paslėptas mūsų naujasis modelis, kurio mes kol kas negalim rodyti. Jis gruodžio pradžioj bus parodytas, naujasis Makanas. Jis dirba per 130 šalių. 130 šalių, jo. Kokiu didžiausiu greičiu jums asmeniškai yra tekę važiuoti, vairuoti? 270. Patark man, ar verta pirkti būtą nuomai? O kiek kainavo brangiausias automobilis, kurį jums teko parduoti? Virš 300 tūkstančių eurų. Pažiūrėsim, kaip atrodo aukščiausia Kauno centre esanti panorama. Kokios trys sąlygos to yra būtinos, kad būtum laimingas? Viena tik sąlyga yra. Neturėt sąlygų. Sveiki. Tradiciškai pirmiausiai pradėkit nuo to, kad paspauskit patinka, nes tai yra svarbu mūsų kanalo populiarinimui. Jeigu nepastebėjot, YouTube bendruomenės skiltyje mes buvom paskelbę apklausą, kurioje sudalyvavo apie 400 žmonių ir kurie pasakė, kad valanda laidos ilgis yra pats tinkamiausias, kas mus iš tikrųjų labai džiugina. Nuo šioje laidoje vienas įdomus sutapimas. Penktoje laidoje mes filmavom baldai vienas Pijų Makarevičių, o šioje laidoje mes turim SBA atstovą. Ir šie du verslai yra susiję tom, kad Pijus visai neseniai perėmė jų valdomą Berry prekės ženklą ir jų elektroninę prekybą. Matot, netgi tarp mūsų pašnekovų atsiranda kažkokie verslo santykiai. Na ką, tai yra mūsų 13 laida. Pasižiūrėkite. Noriu šiandien parodyti vieną iš statybinių objektų, kuriame mes dirbame kaip kompanija BIPA ir tuo pačiu, kad jau yra proga supažindinti su šito objekto statytojų ir vystytojų. Einam pasižiūrėsim. O, sveikas. Šalmą pasimsiu pirmiausiai. Jo, būtina. Puikus šalmas. Palydėsi mane? Taip, aš. Ką mes čia planuojam šitam objektą daryti? Tokius gan standartinis parkavimo aikštelį, ką mes darom. Visų pirma, horizontalų ženklinimą, vežimą parkavimo vietų, krypties rodiklio, ir saugumo suolelio, vertikalų ženklinimą, kelių ženklai, nuorodos įvairios. Ir inžinerinės saugaus eismo priemonės parkavimo aikštelį. Supratau. O čia, kai aikštėje įsirengs, neregių sistema kažkokia bus čia, ar ne? Jo, manau, kad bus visose dviese būna jos, nes šiais laikais turbūt integruoti negaliuosi. Supratau. O jau matau varną. Tai gerai tada. Pasitiksiu tai. Nu, gerai, dėkui. Davai, kie. Sveikas, Arnai. Labas. Tai va, esam jūsų objekte, kadangi dirbam, žinai, galvoju, kad būtų įdomu. Truputėlį iš arčiau ir žiūrovų supažindinti, ką jūs darot. Bet pirmiausia, tai noriu pasakyti, žinai, kodėl norėjau parodyti būtent jūsų bendrovę. Taip. Nes labiausiai tai mane nustebino, kai aš pamačiau tos futuristinius objektus Neries krantinėje Vilniuje. Apie Green Hall kalbu, taip. Galvoju, kas čia per bendrovę, paskui paaiškėjo, kad SBA vysto šito projektą, ne? Kas čia bus, gali papasakoti? Taip, tai gal aš nuės ir dar pradėsiu. Tai iš to aikštį, iš tikrųjų, mes stengiamės ką padaryti, tai stengiamės ją visų pirma tai atgaivinti, ne? Tai reiškia, mes norime, kad čionai Kauno bendruomenė būriuotųsi ir kad leistų savo laiką laisvalaikiu. Dėl to darom tam tikrus sprendinius, ne? Tai jeigu mes pradėtume nuo tiesiog šitos zonos, ne? Truputį, tai va šitoj zonai, kur mes stovime ir va čia, kur nuolydis padarytas, ne? Tai čia mes planuojame, kad bus vandens sala. Ne? Reiškia, kad vanduo bus, kuris tekės į apačią. Ir žmonės galės, nežinau, arba iš restoranų iš kažkur pasiėmė ar maistą, ar knygą, o gal net darbo metu ateis pailsėti, tai jie turės tam čia vietą, ne? Ir tai reiškia, ar tai gamtos vanduo ir taip toliau. Tada, jeigu žiūrime į aikštę šiek tiek daugiau, ne? Jeigu taip prieitume, tai tenai toj pusėj mes turim laisvę statulą ir toje vietoje mes orientuosime fontanus. Ne, to tiksla, tam yra irgi tam tikra idėja ir tikslas. Reiškia, žmogus, kuris atina nuo Laisvės alėjos, ne, jis atina į aikštį ir pasisuka į kairę pusę, tai fontanai formuoja tokį kaip tunelį, kuris veda tiesiai į Laisvės statulą.
kaip istorija jau mums rodo ir buvo ne kartą, tai šitoje aikštėje vyksta Kauno džiazo festivalis. Tai mes būtent šitą nuolydį taip ir suprojektavome, kad sena būtų galima statyti sceną ant viršaus aikštės, o tada visi žmonės galėtų būriuotis pačioje aikštėje. Ne? Tai reiškia, taip pat, jeigu yra, kaip sakant, renginiai, koncertai ar kažkas kitas, ne, tada reikia žmonių kažkur pavalgyti ir atsigerti, natūralu, ne, taip pat ir verslo centrui. Tai tada mes verslo centrui visą pirmą zoną čia išskiriam restoranam ir kavinėm. Tai turbūt pagrindė tiek apie pačią aikštę ir iš čia labai gerai matosi visą pastatų konfiguraciją. Jeigu taip žiūrėtume, tai turime mūsų aukštą pastatą, kurį nuomojame tik po vieną aukštą. Tai reiškia 300 kvadratinių metrų vienam aukšte, ten yra 13 jų. Tai turim mūsų B korpusą vadinamą, tai jis yra, kaip sakant, ilgesnis ir turi po 1000 kvadratinių metrų. Tai čia yra labai puiki vieta dėlėm įmonėm ir jos gali plėstis per kelis aukštus arba į skirtingus korpusus. Ir galiausiai turim C korpusą, kuris yra 360 kvadratinių metrų, toks visiškai skirtinio dizaino kitas pastatas. Ir galiausiai po to turim tą mažų biurą, apie kurį gal vėliau pašnekėsim, tai yra 50 kvadratinių metrų nuo 50 ir viršų. Parodysi dar vidu, ar ne, kaip atrodo? Jo, būtinai, tai galim tada lipti dabar į viršų ir pažiūrėsim, kaip atrodo aukščiausia Kauno centre esanti panorama. Okay. Tai čia bus mūsų pagrindinis įėjimas į patį pastatą, iš kurio jis išskiria į kelis korpusus, tai reiškia į A korpusą, į tą mūsų didį korpusą ir į mažų biurų korpusą. Čia tokį irgi sugalvojom tokį gan unikalų sprendinį, tai reiškia šitį pastatai, nuo pagrindinio pastato D korpusas jungsis stiklų iš abiejų pusių, kad eitų labai daug šviesos. Tada čia tokie bus laiptai padaryti per tris aukštus. O klausyk, kokia yra statybos kaina kvadrato, kaip jūs skaičiuojat? Nu, rinkoje statybos kaina svyruoja nuo 1000 kažkur 100 iki 2000 ir daugiau. Tai mes su šitų projektų pataikom taip į viduriuką kažkur, plus minus. O čia į tą kainą įeina ir visi baldai finaliai, ir galutinė apdaila, ar čia tik tai kažkoks vidurinis etapas? Į tą kainą įeina parkingo kaštai, vidaus įrengimas ir pati pastato nustatyba. Supratau. Tai neskaičiuojant aikštės. Supratau. O aikštė kiek kainuos? Aikštė kainuos daugiau, daug daugiau. Daug daugiau, ar ne? Gerai. Einam, ane, į viršų. Taip. Aš kiek žinau, kad rinkos standartas yra 15-20% viešųjų erdvių arba tų tokių nepanaudojimų, už kurios nepaimsi nuomos, ar ne? Taip. Koks santykis čia šitam yra objekte? Šitam objekte santykis yra arčiau 25-30% bendrų erdvių nuo viso. Labą dieną, mes norėtume ant stogų užlipti truputį. Prašom. Tai dabar man va čia taip, ne nuo šitų. Ne, va ten laitai. Ai, va nuo ten, tai dar čia jepučiu. Rai. Gerai, ačiū. Gerai. Tai čia mes esam dabar 14 aukšte, tai pačiam aukščiausiam taške mūsų verslo centre. Ir turime, tokį, kaip sakant, neblogą panoramą į visą Kauno miestą. Tai šita vieta Kauno centre yra pati aukščiausia. Ir mes ją planuojame atiduoti nuomininkui, kuris jums bent du viršinius aukštus. Toksai va, laukia bonus, savo, jo, laukia savo bonusą. Tai čia yra 300 kvadratinių metrų. Ir yra tiesiog patekimas per šonę laiptinę važinai. Vis dar klientam pasakoju, kad čia atėjau su jais, tai kai vyks koks nors Kauno džiazo festivalis arba bet kas kitas, visi galės šinais su savo vyno taurė tiesiog sėdėti ir žiūrėti ją pačią, kaip žmonės linksimas. Sveikas. Labas. Andrius Rupšys, taip? Taip, aš. Pačio kontorio Ruptela. Man iš karto kilo klausimas Ruptela, kaip susiformavo tas pavadinimas, bet aš paskui paklausiu visos tos istorijos, nežinau, kad yra truputėlį už to viso reikalą. Taip, tikrai. Šiaip mes esam technologiniai kompanijoje, inžineriniai. Žinau, kad susidaro galbūt kartais įspūdis truputėlį kitoks apie jūsų kompaniją, ne kaip apie logistiką, apie gal jūs fūras valdo dar kažką. Bet esat visai kas kita ir esat kur kas įdomesnio kontoro, negu gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Tai mes visą tą šiandien tavęs ir išklausinėsim ir norim, kad parodytų mums savo kontorą. Be abejo, tai ime pasižiūrėsim ir susidarysiu tą įspūdį, koks jis ir yra iš tikrųjų.
Einam. Šitam aukšte yra ir mūsų įrangos kūrimas vyksta, ar ne? Mūsų aparatinės įrangos, vadinamo hardvaro kūrimas. Pavyzdžiui, va čia yra laboratorija, kaip tik, ar ne, į kurią galima įeiti, ar ne, ir visokių prietaisų čia įdomių yra. Jo, tarkim, čia yra termokamera, ar ne, kurioje yra visi prietaisai išbandomi. Tai mes čia galim nuo minus 40 iki plus ten 100 kažkiek laipsnių, ar ne, įdėti visokiose drėgmės sąlygose, išbandyti, nes parduodant į tiek daug šalių mes turim būti tikri, kad visur veiks. Lietuvos klimatas neatspindi nei šalčiausia, nu, šalčiausia dažnai atspindi, bet to karščiausia ir drėgniausia ne visada. O kaip tas pats daiktas atrodo, kurį jūs kuriat ir montuojat? Nėra čia? Jo, tai vat čia va visokie prototipai yra... Bet va tai yra maždaug tokio dydžio? Jo, maždaug va tokie daikčiukai, ar ne, va čia dėžutė įsudėta yra, ar ne, va tokie daikteliai, tokios va dėžutės, čia va inžinierių prototipai įvairūs, ar ne, yra ką jie čia išsibando, kūrė, ar ne, va. O jūsų, kas galvoja, pati didžioji vertė yra jūsų visos kontoros ir viso sprendimo? Tas hardvaras, ką jūs kūrėt, softvaras, aptarnavimas? Mūsų yra didžioji vertė, aš manau, pilnas sprendimas, nes mes klientams savo siūlom tiek aparatinę įrangą, tiek ir programinę. Tai tas vat, ir tas, ir anas, kartu sudėjus jų kombinacija, aš manau, yra mūsų stiprybė vienas. Ir stiprybė du, tai yra aptarnavimas klientų, pati paslauga, kaip mes visą tą teikiame, kaip paprasta naudotis yra mūsų sprendimais, kaip paprasta gauti pagalbą ir tokie dalykai. Jeigu aš norėčiau sutrikdyti jūsų organizacijos veiklą, kurį kabinetą man reikėtų užgrobti čianais? Kuris yra svarbiausias? Mes kaip tas toks esam gyvūnas, žinai, kur be nupjausi, visur atauga. Tai taip sunkiai sektusi. Va, kaip testai vyksta, ar ne, va. 16 prietaisų sustatyta, ar ne, vienu metu kažkokie bandymai vyksta, kaip čia veikia. Va, FM Mega Farm vadinas. Ir ką daro šitą fermą? Ką daro šitą fermą? Irgi eksperimentai, bandymai, ar ne, kaip čia viskas veikia, ar ne, va, lemputės bliksi, tai mes prieš išleidžiant įrangą į visą pasaulį ir mes dabar busim toje apie milijoną įrangų į automobilius pardavę, tai čia taip įsivaizduoti Lietuvoje užtektų visus lengvosius automobilius aprūpint, ar ne, tiek. Tai mes turim be galo kruopščiai išbandyti, kokybė yra mūsų prioritetas. Ir mūsų kokybė yra vidutiniškai, va, paskutiniu metu 99,95. Ar ne? O kaip jūs tą pamatuojat sugrįžtančių daiktų per tam tikrą laiką? Taip, sugrįžtančių daiktų, kiek sugrįžta. O jūsų įranga apiniojus folija vis dar skleistų signalą, ar ne? Taip. Skleistų, ar ne? Aš kodėl tai, klausiu, žinai, visokių, kaip mes sakom, ar ne, yra čia 200 žmonių, kurie galvoja, kaip sukurt patikimą sistemą ir dar turbūt 10 000, kurie galvoja, kaip apeit. Tai čia yra techninė pagalba, techninės pagalbos skyrius, kuriame žmonės paaiškina, kaip naudotis mūsų produktais, įveda į tai, kaip geriausiai jos panaudoti, atsako į visokius klausimus, kurie kyla. O čia jie Lietuvą aptarnauja ar ką? Čia jie visą 130 šalių aptarnauja. Jūs dirba per 130 šalių? 130 šalių, jo. O kiek jūs turite užsieniečių dirbančių va Lietuvoje? Keliolika kažkur, apie 10% mes turim užsieniečių. Plius minus, tas skaičius varijuoja po truputį. Tai dokumentacija organizacijos viduje lietuvių kalba vaikšta? Iš tikrųjų, oficiali kalba anglų yra mūsų įmoniai. Jo. Tai... Visi mitingai irgi vyksta viskas anglų kalba. Tai kaip, na, turėjom daug diskusijų anksčiau, kaip daryti. Buvo laikas prieš kokius 3 metus, kai atsimenu komunikaciją 3 kalbom rašydom. Ir anglų, ir rusų rašydom, ir lietuvių, ir ten vienas parašo vienaip, kitas pyksta, kodėl ten taip neparašė, ir aš tos kalbos nemoku, aš anos kalbos nemoku. Tai tikrai man buvo sunkus sprendimas, ar ne, gyvenant Lietuvoj, būnant čia, pasakyt, kad na, vis tik čia turi oficiali kalba anglų būti. Nes tiesiog kitaip neina susikalbėti. Yra per daug užsieniečių, yra užsienio ofisai, ar ne, tai dar užsieniečiai čia dar jie turi potencialą išmokti, ar ne, bet užsienio ofisai, tai jų negali išmokinti, ar ne. Tada būtų vis tiek 2 kalbos, tai efektyvumo vardan nusprendėm anglų kalbą naudoti.
Bet aišku, realiai, tai jeigu komandoje užsieniečių nėra, tarkim, ar ne, tai be abejo, tai lietuviškai vyksta komunikacija. Na, ko čia draudžiama? Tai skatintina, ar ne, ir aš labai džiaugiuosi, kai mūsų užsieniečiai, kas ilgiau gyvena, ateina, sako, kalbam lietuviškai, sako, aš irgi noriu praktikuotis, mane tas labai įkvepia. Smagu. Labas rytas, ponai. Šiandien mes esam prie automobilio salono, kuris parduoda vienus brangiausių ir geriausių automobilių. Galvoju, kad automobilių mėgėjai jau trina rankomis, kad kažkas bus panašaus į automobilio apžvalgą, bet šiandien mane domina visai ne tai, o domina žmogus, kurio aš laukiu. Patikėkit, tai bus įdomu. Gerą dieną. Labas rytas. Erikas. Rasa, malonu. Užeikime. Ja. Prašau. Tai jūs pirma. Rasa, kadangi jūs parduodat premium brandą, ne? Ir kiekvienas premium brandas, man atrodo, tai nėra vien tik tai ženkliukas kažkoks tai, o tai yra ir nu, daug detalių iš principo. Mm-hmm. Jūs gali šiandien parodyti truputėlį to užkulėsio ir tų detalių. Kas pasako, kad čia būtent yra premium brandas? Mano nuomonė, kas pirmiausia prasideda, tai nuo tvarkos, tai galim galbūt praeiti, pasižiūrėti, kaip pas mus vyksta gamyba ir ten, kur daugiausiai yra susijusių žmonių ir kur daugiausiai procesų vyksta, nes pardavimai, mano nuomonė, yra kur kas paprastesni. Tiesiog įvesiu jūs į automobilių zoną, tai vyksta klientų automobilių priėmimas ir kalbant apie tą premium, nu, dabar tiesiog neturim nei vieno automobilio parodyti, kai automobilis atvyksta, mes jį patikrinam čia su klientu, jeigu jisai nori kartu dalyvauti patikroj ir apžiūrėti automobilį iš apačios. Jeigu kliento nėra, jis nenori, neturi laiko ir panašiai, mūsų serviso vadybininkas nufilmuoja viską iš apačios, pateikia komentarus ir tą video nusiunčia klientui. Supratau, žodžiu, filmuoja kiekvieną automobilį. Filmuojam bent jau, klientas ir pats pamato, kas išorėje negerai, ar ten kėbalų įlinkimas ir panašiai, jis niekada nemato, kas yra po apačia, ar yra kokių ten nubėgimų, ar yra stabdžių kaladėlių nusidėvėjimas ir panašiai. Tam mūsų serviso vadybininkai gali padaryti iš pirmo karto užsivarę į šitą zoną ir tada gali tokią kaip ir ataskaitą duoti mūsų klientui. Tai duoda tokį skaidrumą, o skaidrumas, paprastumas yra irgi, manau, kad premium. Aha. O nebūna situacijos, kad atvažiuoja, nu, tarkim, išskirtinai sukomplektuotas automobilis, kažkokia tai paslauga ir meistras sako, ne, prieš tos mašinos gal geriau vaiktų, aš prie jos nesiliesiu. Nedaug dėvėjai brėšio ar dar ką nors. Oi, tokių automobilių pas mus yra labai labai daug, kur iš tiesų klientai atveža išskirtinius automobilius, kur ten, kaip pasakyti, jie yra, manau, kad mylimi, tiesiog mylimi, tai nėra tik tai transporto priemonė. Tai mūsų visas personalas ant to yra ir mokomas, kad jie mokėtų dirbti su tais automobiliais, su tais klientais. Ir viena man patiko telekomunikacijų įmonė, nes jinai turėjo tokį šūkį, kad ačiū, kad leidžiate mums tobulėti. Tai pas mus klientai tikrai leidžia mums tobulėti, nes mes kartais tikrai turim suprasti tą poreikį, pamatyti įbrėžimą iš tam tikro kampo ir jis toks nedidelis vedytis ir jį pašalinti. Kalbant apie kvalifikaciją, dėl ko, kaip mes užtikrinam, kad visi technikai būtų daugiau mažiau vienodo lygio. Personalas niekada, aišku, nebus vienodo lygio, bet kiekvienas technikas turi kompiuterizuotą darbo vietą, va ten, pavyzdžiui, matome kompiuteris, kur yra pakelėjas, yra kompiuteris. Ir jis ne tik naudojamas darbo laiko atžymoms, produktyvumui, sekti konsultacijoms su gamykla tiesioginėms, bet taip pat ir jeigu technikas, pavyzdžiui, turi laisvą laiką, jisai turi mokintis. Jisai turi mokintis, laikyti egzaminus ir tokiu būdu nuolatos kelti savo kompetenciją. Ai, va dar, pavyzdžiui, klasika, va čia pas mus įdomu, ne, kad mes tai tvarkom ne tik tai naujus automobilius, bet klasikinius. Ir labai smagu, kad tokių, tam yra speciali kvalifikacija techniko ir technikas jau turi būti specialiai su klasika. Jis turi išmanyti tų metų automobilį, ne? Jis turi išmanyti, jis turi mokėti, jis turi domėtis, nes klasikiniai automobiliai yra visiškai kitokie pagal savo filosofiją. Tai jiem turi būti artima širdžiai. Supratau. Žodžiu, o šiaip, jeigu aš turiu bet kokį Porsche automobilį, pas jūs pirktą, ne pas jūs, prieš 100 metų, aš galiu čia tvaryti ir jūs jį priimsit. Taip. Tvarkyti. Dar vienas iš projektų, kuo mes labai džiaugiamės 18 metais, mes jį pristatėm Porsche Racing Academy. Tai jau čia tiem, kurie, kaip sakant, pažengė ir turi daug, turi pakankamus vairavimo įgūdžius, kad galėtų išvažiuoti lenktynių trasą. Tai rodo taip pat ir lenktyninko licenciją, kurį jie privalo gauti. Aha. Ir šitas automobilis jau pas mus dalyvavo ir Latvijoje, ir Estijoje Baltic Enduro Championship, dalyvavo 1000-tyje, pas mus va, tokia komandos buvo apranga.
Tai yra iš tiesų, vat, čia jau ta laisvalaikio kategorija, kur žmonės nori tobulėti, tada jie tikrai daug laiko skiria treniruojasi, važiuoja treniruotės, važiuoja varžybas, gauna apdovanojimą, taip sakant, emocijų iškyla, visi mes norim, kai kažką pasiekėm, dar toliau save pastumti, dar toliau pasižiūrėti, ką mes dar galime. Tai šitas projektas, sakyčiau, šių metų mūsų žvaigždė ir mūsų topas, ir šiaip galėčiau pasakyti, kad jis kilo grinai iš darbuotojų iniciatyvos, aišku, su palaikymu, bet jie negali kilti tiesiog iš vadybos. Turi būti kažkas, kas turi širdyje tą lenktyniavimo aistrą, tokie projektai tada tikrai gali. Čia bet kuris klientas išlaikęs lenktynininko. Mes padedame išlaikyti, ta prasme, galima pas mus, mes tada pradedame nuo akademijos, mokinamės. Tada jau, kai išmokstam, teikiam dokumentus, važiuojam kažkas bandomasis varžybas paprastesnės, nes turi būti kažkokia lenktyninė patirtis. Ir tada jau turi gauti lenktyninko licenciją, išduoda asociaciją ir jau gali nuomotis lenktyninko vietą. Mes parūpinam visą technikų komandą, komandos vadovą, visą brandingą, viską, nuotraukas po to prisiminimo. Įsitraukia visas kolektyvas ir mums patiems toks, kaip pasakyti, centrų tai yra didžiulė vertė, nes kiek tu gali tą patį procesą glūdinti kiekvieną dieną, priimti automobilį servisą, parduoti automobilį, vis tiek tai yra pasikartojantis. Kiek automobilių parduoda šitas salonas? Šiais praeitais metais mes pardavėm 130, šiais metais planuojam maždaug apie tas tokį patį skaičių pasiekti. O čia pas mus paslėptas mūsų naujasis modelis, kurio mes kol kas negalim rodytis, gruodžio pradžioj bus parodytas, naujasis Makanas. Aha, tai dar nieks jo nematė, ne? Nu, tik tai iš paveiksliukų. I, šiek tiek matė, šiek tiek nematė, tai taip žinau, kažkam galbūt galim vat, praskleisti ir parodyti, kaip atrodo šitą. Padėkite man. Ekskluzyvinė informacija. Ekskluzyvinė informacija, jo. Vienas iš mūsų projektų, kas dar apie premium, jeigu šnekėti, tai turim Porsche Driving Academy, turim kelis tokius tikriausiai projektus, kurie susijęs su patirties rinkodara. Tai Porsche Driving Academy turim dedikuotą komandą, kuri pas mus visą laiką centre dirba, instruktorius, akademijos vadovas Robertas Kupčikas su savo kolegė Aistė, ir jie žmonėm padeda tobulinti vairavimo įgūdžius. Tokia kaip ir mes siekiam užtikrinti, kad tokia yra amerikietiška vairavimo technika gynybinė, ne? Kad tu išvažiuoji į kelią ir tu giniesi. Arba gini kitus. Ir dar turim tokį projektą, kas mus daro irgi premium. O. Arba kas išskiria, ta prasme, kad būti pardavimo centru, manau, kad didelio meno nereikia. Tu turi standartą, atitinki Porsche ir esi Porsche salonas. Šiuo atveju mes labiau norim būti tokiu kaip patirties salonu, kur žmogus ateina ir maloniai praleidžia laiką. Ar vienas, ar su kompanija ir panašiai. Tai turim irgi čia tokį lounge'ą ir Porsche centras, manom, galėtų būti toks kaip ir butikas. Mes turim deimantus, nes irgi pastebim, kad tai yra toks, kaip pasakyti, papildinys. Tie, kas turi Porsche, dažnai turi ir deimantų, ar damos dažniausiai. Tai pas mus irgi galima įsigyti arba gauti dovanų deimantų, kurie pas mus vadinasi projektas Modus Diamond. Pats seniai dirbi su nekilnojamu turtu, ne? Daug metų. Ar matai kažkokius skirtumus renkantis ofisą, ar Vilniaus ir Kauno kompanijos turi kažkokių skirtingų įpročių? Pastebėjai kažkokių tokių dalykų? Vilniuje, kaip mes matome, tai yra labiau nuomuotoja rinka, tai reiškia, yra maža vakancija rinkoje ir, kaip sakant, keli nuomininkai pretenduoja tą patį plotą. Kai Kaune mes turime šiek tiek atvirkščią situaciją, tokia lūžio ribosnė labiau yra, tai reiškia, kad nuomininkai šį dienai vis dar nelabai supranta, lietuviškos įmonės vis dar nelabai supranta vertės naujo ofiso, tačiau atėjusios užsienio kompanijos, kurių ateina vis daugiau ir pas mus, ypač irgi verslo centruose, turim nemažai jų, tai jos renkasi verslo centrą ne tik pagal nuomos kainą, kaip tokį vieną vidurkį, nu, kuris irgi yra svarbus, bet turbūt ne pats svarbiausias, bet jie taip pat renkasi ofisą ir pagal visą eilę pridėtinių verčių, kurią atneša pastatas, nes jie supranta, kad darbuotojus nėra lengva prisitraukti ir turbūt tiesiog pasiūlymas geros algos jis jau yra, nebeužtenka jo. Šiaip kainų skirtumas yra, ar ne? Yra. Yra. Ar kainų skirtumas galėtų lemti, kad kažkokia kompanija Vilniaus nusprendžia savo plėtrą pratesti Kaune ir išsikelti Kauną? Tikrai taip.
matematika gautus, ar ne? Taip, taip. Ne tik nuomos kaina iš tikrųjų, nes vienas faktorius yra nuomos kaina, bet kiti faktoriai yra mažesni turbūt atlyginimai negu Vilniuje. Tada mes turim čia universitetų, tikrai daugiau, tiesiog nu, tas pats visas studentų srautas, jisai čia visas generuojasi ir dėja, bet daug jų išvyksta į Vilnių. Tai iš tikrųjų netgi va, yra kelios kompanijos, kurios nu, domisi paprasčiausiai persikelimui į Kauną dėl tam tikrų kriterijų. Tiesa, apie SBA prieš pradant apie patį. Netgi šiandien va, išgirdau nuomonę, kad SBA tai yra nu, baldų kompanija. Gali truputėlį daugiau papasakoti ir paklėsti, kodėl čia baldų kompanijos taiga stato namus, žinai. Tai svarbu suprasti iš to vietoj tai, kad visi verslo centrai, kurie statomi, kaip jūs suprantate, SBA koncerną, tai iš tikrųjų yra dukterinė įmonė Urban Inventors, kuri užsiema absoliučiai visu tiek statybom, tiek valdymu ir nuomininkų surinkimu. Gerai, tai grįžtam tada truputėlį prie pačio. Iki SBA tavo kokios patirtis, kaip tu čia atsidūrėjai? Tai visų pirma, aš pradėjau, gal taip sakysiu, jau nuo 16 metų aš tai pradėjau apie tą nekilnojamą turtą taip galvoti. Tai, ir man tai pasirodė gera sritis ir įdomi tuom, kad, suprantu, tai gražus pastatai, ne? Kitas dalykas tai yra bendravimas su žmonėm ir tuo pačiu kažkoks tai, nu, pardavimas produkto ir kuris, nu, turi tam tikrą vertę. Tai mano pradžia pati buvo, kai aš studijuodamas dar bakalauro studijose, pradėjau atlikinėti praktiką, tai buvo DNB būstas. Mhm. Buvo startas ir tuomet pradėjęs DNB būstę, po 7 mėnesių atsidarė mano buvęs tuo metu vadovas pirmąjį Rimakso biurą Kaune. Tai atėjau kartu su juo dirbti iš karto brokeriu, tai man buvo gal ta 19 metų. Ir tada 3 metus padirbau Rimakse ir tada galiausiai atėjau dirbti čionai, nes buvo koncerną. Mūsų projekte esi antras žmogus, kuris buvo Remax arba Capitalo darbuotojas, ar ne? Ir aš dabar galvoju, nu neslėpsiu, ne, skepticizmo yra daug apie NT brokerius, ne, rinkoje, apie draudimo brokerius. Bet man toks klausimas, žinai, vis tik Remaxas arba va tos kompanijos, ar ne, su ta savo kultūra, jos matyti yra nebloga mokykla ir jauniems galimybės dirbti pinigų. Manau, kad taip. Labai daug investuoja ir Maksas į pačius mokymus, į patį darbuotoją. Mhm. Ir nu, natūralu, jiems yra svarbu, kad brokeris uždirbtų daug, nes tada ir jie daug uždirba. Tai taip. Natūralu, tai gera mokykla buvo tikrai. O visa ta darbuotojo motivacija ir hype'as, aš va prieš tai irgi Aurelijaus Jasevičiaus klausiau, kuo ten girdo visus brokerius, kad jie tokie užsihypinę eina į tos objektus ir jos nuomą ir pardavinėje. Tai nežinau, čia priklauso gal labai ir dar nuo pačio žmogaus būdo. Labai jaučiasi iš tikrųjų, jeigu pastebėsit, nu, pardavėjo tokio kažkokio pesimisto labai ar tokio niūraus žmogaus nelabai būna. Nu, jis vis tiek turi eiti žmonės, jis turi su jis bendrauti. Tai... Kaip išmokstama priimti sprendimus ir suvalyti tokį objektą? Ne, nes vis tiek yra restoranai, yra erdvės, yra viešos erdvės, yra kažkokios sporto salės. Yra biurai, yra nuomininkai tam tikri. Čia yra tavo atsakomybė visi šitie dalykai, suplanuoti visą šitą reikalą, ar ne? Tu kažkur to mokėsi, tai atėjo per praktiką, tai yra knygos parašytos, yra studijos specialios. Viskas. Keistai skamba, bet iš tikrųjų viskas. Vienas iš pagrindinių dalykų tai yra tos mūsų įžvalgos ir paprasčiausiai mokymasis iš patirties. Ne, mes turim kelis prieš tai statytus pastatus, kuriuose pamatėm, kad trūksta, kaip ir prieš tai klausiai, mažų biurų. Tai tą mes šiandien turim. Tada taip pat yra visokios studijos ir taip toliau, ne apie patį darbuotojo efektyvumą pačiame biure, kaip turi būti jis suplanuotas, kas yra darbuotojų svarbu ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tuo pačiu, aišku, ir kolegų patirtis, ne, tai nu, vienas laukenė karys, tai visada su komanda vis tiek kažkokie būna ir pasitarimai, ir nuomonių apsikeitimai, ir pabandymai, nepasisekė, vėl kažką bandom, nu, tai yra nuolatinis procesas vienas dalykas, ir susidedais iš labai daug dalykų, tik svarbiausia, nu, mokėtis atpažinti turbūt, ne, ir nedaryti tos pačios klaidos kelis kartus, tai... O kaip atrodo tavo diena? Man atrodo taip, aš atsikeliu apie 5-6 ryto, tada dažniausiai atrašau kažkius tie mailus, tada suplanuoju dienos darbus. Tada važiuoju į darbą. Rytinė dienos pusė dažniausiai būna prie tokių labiau, nu, sakyčiau, gal techninių dalykų, tai reiškia e-mailai visokie, komerciniai pasiūlymai, sutartys ir taip toliau. Ir tada jau antra dienos pusė jau eina susitikimai, apžiūros ir taip toliau. Aišku, visko pasitaiko, reikia prisitaikyti ir prie kliento,
Skamba kaip iš vadybos vadovėlio, taip griežtai sukalta. Vaikų turi? Ne. Ne, dar, ne. Tai pusė mano klausimų, ką tik nugriuvo. Tik aš dar jaunas, 24 metai. Taisiu. Tau 24 metai? Taip. Ir padarėjai tokią karjerą. Esi SBA komercijos vadovas, ar ne? Kokiu būdu galima užlipti į tokį postą, būnant 24 metų? Turbūt vienas tokių pagrindinių dalykų, tai nu, daug dirbti, bet turbūt sistemingai dirbti. Ir galbūt toks esminis momentas būtų sugebėti mokytis iš klaidų ir daryti kuo daugiau pradžiai. Gal tik jisai skamba irgi, ne, kaip iš vadovėlio, bet nu, mano nuomonė tai yra visiška tiesa, nes kuo tu daugiau stengiasi, kuo tu daugiau darai ir svarbiausia, kuo daugiau lipi per save, per savo komforto zoną, tuo ta komforto zona plečiasi ir paprasčiausiai nu, po to darosi lengviau tiek bendrauti su klientais, tiek priimti naujas idėjas, tiek generuoti naujas idėjas ir paprasčiausiai jas pasimti iš kitur, ne, kur yra tos geros idėjos. Tai toksai buvimas kuo labiau atviru tiek rinkai, tiek klientam ir sugebėt klausytis būtent ką jie sako, kas jam nepatinka ir tai tobulint. Tai turbūt tokie pagrindiniai dalykai ir po truputį. Tu pakankamai gerai išmanai tą rinką, ar ne? Patark man, ar verta pirkti būtą nuomai? Priklauso kokį. Jeigu aš pirkčiau dabar būtą nuomai, tai pirkčiau iki tam tikros kainos už kvadratinį metrą, būtinai centre pirkčiau. Ir jeigu nuomai, tai stengčiausi mažesnės kvadratūros pirkti. Tai konkrečiai man pasakyk, už kiek pinigų, kiek kvadratų ir kokie mieste verta pirkti šiuo metu? Aš pirkčiau Kaune. Pirkčiau kokie iki 40 kvadratinių metrų. Už dalinį apdailą mokėčiau iki 2000 eurų. Ir būtinai centre. Senamiesis centras. Kiek toks būtas galėtų kainuoti? Tai priklauso nuo kvadratūros. Jeigu, pavyzdžiui, kokie ten 35 kvadratinių metrai, kokie 1900 eurų kvadratinių metrą, tai kiek čia gaunasi nepilnai virš 60 tūkstančių turbūt. 60 tūkstančių eurų. Gerai, investicija 60 tūkstančių eurų ir kokia metinė graža tikėtina tada? Nu, nuomos kainas priklauso ir tiek iki rengimo įdės žmogus, tai labai vėl reikia pasverti. Tai gerai, tai primeskim konkrečiai tokią edukacinę dalį padarysim. Aha, tai aš manyčiau, kad tai galiu gal tiesiog savo pavyzdį pasakyti. Mhm. Ne, tai dabar esu nusipirkęs vieną būtą investicijai, jisai man kainavo, kiek čia galvoju, 38 tūkstančių eurų su dalinė apdaila, aš dar įdėjau 16 tūkstančių į įrengimą. Mhm. Ir tada tikiuosi išnuomoti apie 400 eurų kvadratinį metrą. Tai aš skaičiau savo nuosavų pinigų, tai reiškia, aš pirkau per banką, tai mano nuosavų pinigai atsiperka per 4 metus. Ko pats, Andriau, save dabar laikai? Verslininkų, inžinierių, investuotojų? Verslininkų ir vadovų. Dabar mes pasivaikščiom, ne, mūsų žiūrovas pamatė 4 aukštai organizacijai 10 metų. Ir nu, tai 11 atrodo 11, ne? Ir tai atrodo kaip nu nepasiekiama aukštuma tam tikrais atvejais, ar ne? Ar gali papasakoti, ar tikrai tai yra taip neįmanomai, kiek tame yra sėkmės, kiek tame yra darbo ir kaip jūs pradėjot? Jo, mes buvome iš tų, kurie be jokio išorinio finansavimo patys po truputį augome, ar ne? Ir tam tikrai turėjome turėti gerą verslo modelį nuo pat pradžių. Ar tu turėjai kažkokį backgroundą iki to, dirbai kažkur panašioje srityje, ar čia buvo grinai nauja tavo idėja? Turėjau tam tikro backgroundo ir įvairi patirtis, kuri buvo, tai tiek aš jau čia darbuotojams ir klientam pasakau, kad rodžiau savo vaikystės darbus mama atrado, tai radau savo piešinius, kur, neatsimenu ten tiksliai, ar 8 metų turėjau tokį žurnalą, kuris pinigai vadinas, ar ne, ir ten varčiau tą žurnalą, sakau, kaip pelno nuostolio ataskaita ir balansas, ten viskas buvo surašyta, reiškia, kiek pinigų gauta buvo, kiek ten kam, reiškia, paskolos kažkokios duotos, kiek čia pinigų ateisda, ne, ateities pajamos forecastai visokie. Čia kai 8 metai buvo ta. Jo, tai va tokį turėjau, paskui gal 10, radau irgi piešinius tokius, kur prietaisus paišiau įvairius, reiškia, ten kur siunčia radio bangom, ten mygtukai visokie instrukcijos, tai vat, sakykime, kaip atėjau iki to taško, tai nuo vaikystės toks interesas buvo tiek verslumui tokiam, ar ne, tiek ir turbūt technologijoms, tai va toks
jaučiu pats tokį mečą tarp verslumo, technologijų. Na ir be abejo, paskui įvairios patirtis, ar ne, ir versle, ir techniniam darbe, ir taip toliau, kurios tikrai be galo padėjo. Na, o ko nežinojau, per tos 11 metų teko išmokti. Ar čia buvo tavo pirmas verslas, ar turėjai iki tol kažkokį bandymą? Iš tikrųjų, buvo, sakyčiau, antras turbūt. Pirmas buvo mokykloj. Dar ten kažkur 90, kažkelintais, 6 ar 7 metais, kai, ar gal neim 8 labiau metais turbūt, kai mokykloj kompiuterius surinkinėjom ir pardavinėjom. Tai buvom keli draugai. Ir tada buvo bumas turbūt tų asmeninių kompiuterių. Pasiūlos nebuvo labai didelės, jie brangus buvo. Ir rasdavom klientų ir kaip iki šiol atsimenu, ar ne, ten pigiausias kompiuteris 4000 litų būdavo, tai na, jeigu 10% užsidirbi, tai mums ten mokyklinukams visai gerai. Gerai jautėtės. Jo, tai tokia turbūt, nu, kaip ne didžioji, bet tokia patirtis tikrai buvo, kai reikėjo ir klientų ieškoti, ir su tiekėjais derėtis, ir su klientais, ir skundų gauti, ir valdyti tą komandėlę kelių žmonių, ir skirstytis uždarbį, ir pinigus, ir taip toliau. Supratau. O Ruptelą jūs pradėjot keliese, ar tu vienas ėmėsi iniciatyvos ir pasikvietei draugų, pažadėjai jiems atlyginimą ir ėmėtės veiklos? Čia daugiau aš vienas praktiškai buvau. Aš vienas ir na, žmona labai palaikė, ypač pačioj verslo pradžioj. Tai... Kokia istorija yra Ruptelos atsiradimo pavadinimo, ar čia tiesiog paprastoje būdu? Istorija yra tokia labai asmeninė, iš tikrųjų. Mano senelis, kurio dabar nebėra, prieš gal, aš dabar galvoju, 20 metų, kai mano tėtis ten verslą norėjo kurti, ar ne, jisai sako, tėčiu man sako, Petrai, sako, jeigu kursi įmonę, tai sako, vadink Ruptala. Ir aš iki šiol prisimenu, ir kai atėjo laikas kažkaip vat, pavadinimą sugalvoti, prisimenu, galvoju, ką tas Ruptala reiškia, kodėl jis čia taip pasiūlė sugalvoju. Ir galvoju, bet jeigu vieną raidę pakeisti į Ruptela, tai čia telekomunikacijos ir visa kita tikrai lips, tai man kažkaip senelis, aš jį dėduku vadinu, tai jisai toks prie technikos žmogus buvo, man tokia kažkai šilti geri prisiminimai, gal tikrai čia geras bus pavadinimas, reikia taip. Tai va toks su asmeninė istorija susijęs. Kada supratai, kad iš šito verslo galima nuveikti kažką didesnio? Nu, gal nuskambės keistai ir biškiai arogantiškai, bet aš kai pradėjau, ar ne, tai gal dar įmonė nebuvo užregistruota, ant lapo buvau surašęs, kaip ta įmonė turi atrodyti po 3 ten, ar 4 metų. O tai turi buvo ta ten surašyta. O niekaip rast negaliu, bet aš atsimenu, kas ten buvo parašyta, kiek darbuotojų ten bus, kokios pajamos bus, viską. Ir aš paskui tą lapą radau po ten 3 ar 4 metų, tai viską viršyje buvo. Tai ta prasme, toks buvo planas tikrai nuo pat pradžių. Ir paskui, kai jau tam taške atsiradom, iš tikrųjų, tai vis tiek pati pradžia tokia, sakyčiau, yra labiausiai tokia neapibriešta, sunkiausia, ar ne, ir keli metai, ypač be išorinio finansavimo, kaip ten atlyginimus visiems sumokėti ir visa kita, ir, nu, ką galiu pasakyti, per 11 metų turbūt nebuvo karto, kai būtumėm vėlavę sumokėti, ar ne, ir pačioj pradžioj nebuvo ten tų pinigų prūdais. Jūs esat gana atvira organizacija, nes aš mačiau, jūs skelbėte ir savo apyvartas, ir netgi pelnus mačiau, kad skelbėt. Kodėl jūs tokios politikos laikotės? Žmonės kaip linkia, žinai, ką manoma paslėpti, reikia paslėpti. Aš galvoju, kad gali tikėtis pats to, ką ir pats duodi. Tai stengiame su darbuotojais skaidriai dalintis informaciją, kaip yra, kas yra, ir to paties tikimės iš jų, ar ne? Nes jeigu to skaidrumo nėra, tada... Na, prasideda visokie, manau, negeri dalykai. Vienas dalykas, kitas dalykas, na, Lietuva, kaip valstybė pati daug to skaidrumo skatina, ar ne, ir to, tie patys duomenys, ką minėjai, ar atlyginimai ir panašiai, ir taip skelbiami taip. Yra. Tai mes tą kultūrą, manau, palaikom. Aš pasakysiu, mes netgi organizacijų, sakykime, mūsų vadovų komandos sprendimai taip pat yra atviri. Tai yra vidinis intranetas, jie gali pasižiūrėti, ką vadovai veikia. Aš manau, tai taip pat yra svarbu atskaitomybė kažkokia. Na, o apie sėkmę kalbant, tai kaip pasakyt? Gal dabar pasakysiu keistai, bet, na, tarkim, Amerika visi svajonių šalim vadina, ar ne? Ir ten, jeigu kažkam sekasi, tai žmonės sako, wow, fantastika, va, ten jiems sekasi, ten yra gerai, ar ne? Ir čia, kai kartais kažkas sako, nu, ten kažkas privogė, ten kažką pridirbo, nu...
Aš nežinau, aš manau, kad sėkmė yra kažkas, kas pritraukia ir yra gero, ar ne? Ir jeigu yra verslų, kuriems čia sekasi, kurie daro didelės apyvartas, įdarbina žmonių, gerus atlyginimus moka, uždirba pinigų ir taip toliau, tai čia džiaugtis to reikia. Ta prasme, nu, aš manau, reikia džiaugtis, kuo mes turėsim daugiau organizacijų, kurios uždirbs, auks, gerus atlyginimus mokės, tai mes visi laimingesni ar nelaimingesni čia Lietuvoje būsim. Aš tai kažkaip galvoju, kad laimingesni, ar ne? Kokia galvoji buvo tavo didžiausia klaida arba didžiausia finansinė prasme nesėkmė darant šitą verslą? Buvo tokia idėja, kad klientams sukurti dar produktą, kuris būtų žymiai toks, kaip pasakyt, protingesnis iš tos pusės, kad ne tik tai matyti, kur transporto priemonės yra, bet ten daugiau planuoti įvairius ten užsakymus, reiškia, optimizuoti įvairius dalykus, užsakymus, reiškia, nu, toks dar vienas žingsnis tolyn, ar ne, ir mes pasižiūrėjome, kad, na, yra tokia industrija, yra klientai, kurie sako, taip, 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 mums čia yra daug užsakymų, čia juos optimizuoti, ir taip įsivertinom, atrodo, labai aišku, iš tikrųjų, kad graža aiški, ar ne, ten, jeigu 5% kažkokių maršrutų sutaupai, iš karto graža yra, ir surinkom komandą, pradėjom kurti produktą, gal kelis metus kūrėm, daug pinigų sukišom į tai ir žmonės buvo talentingi ir važiavom klientam rodėm ir klientai sakė, jo, čia įdomu, čia neškit ir taip toliau. Ir jau kai atėjo ta stadija, kai supratom, kad na, jau laikas pardavinėti ir taip toliau, atsitiko toks dalykas, kad klientai, vienas kitas klientas pasakyti, jo, žiauriai gerai, žinot, bet mūsų verslė čia tokia specifika yra, ten reikia dar, kad ten tas būtų ir anas, ir pas mus ten transportos priemonėse, ten du šaldytuvai, skirtingos temperatūros, ir kai važiuoja į priekį vienas prekes veža, atgal kitas, ir vienu žodžiu, ten pas vienus paletės, pas kitus ten dar kažkokie birus kroviniai, kažkas, ir pamatėme, kad kiekvienas klientas iš esmės lyg tai kalba, sako, taip, man reikia optimizuoti, ar ne, ir taip aš to noriu, ir tai atrodė labai panašu, gimininga su mūsų veikla, stebėti transporto priemonės, reiškia matyti žemėlapį, maršrutai ten ir visa kita, ir čia tik optimizavimo kažkoks gabaliukas, bet pamatėm, kad ten labai didelė specifika yra, ir kiekvienas klientas unikalus, ar ne, ir tada jie sako, puikiai čia jūs papasakot, tai vat mum dar prikurkit, vat dar 10 tokių dalykų, nes mūsų ypatingi procesai, ir netgi organizacijos, kurios atrodo tą pačią veiklą daro, jūs viduje visiškai skirtingai dirba. Ir tada supratom, kad tokio kaip produkto tokio, kuris va, būtų tinkamas rinkai, sukurti per sudėtingą ir mes dabar na, turime produktą, kuris iš esmės didžiąją dalim panašus daugumą yra tam tikri pritaikymai, bet tai nėra kaip na, ERP sistema, ar ne, kur tu ten sakai va SAP'as, bet už to SAP'o ten dar dirba inžinieriai ir ten dar 2 metus prikuria kažką, kas tai organizacija unikalu. Ar sunku tau, nu, tarkim, supratot, ar ne, kad nevažiuoja šitas modelis, yra žmonės surinkti, ar tau sunku yra priimti sprendimą, kad taip, stabdau šitą projektą, kaip sunku bebūtų, atleidžiu tos žmonės, atsisveikinu ir einu, kaip sakant, naują lapą verčiu? Nebuvo lengva, bet turbūt kas tada veikė ir turbūt viena iš tokių gerų pamokų irgi tada buvo, kad atsakymai pradėjo labai greitai ryškėti, kai mes subūrėme komandą, ar ne? Nes iš pradžių buvo kaip, na, kuriam produktą, čia vieni kuria produktą, kiti parduoda ir tas pabirė organizacijų, ar ne? Ir tai buvo vienas iš tokių bandymų kažką naujo įvesti į šitą naują produktą kažkokį. Ir įdomus dalykas buvo, kai subūrėm komandą ir sakom, va, jūs, čia šitie žmonės, kurie kuria produktą, kurie parduoda, palaiko viena komanda, jūsų vienas tikslas. Ir sutarėme daryti kas mėnesį tokius status update'us, kaip mums sekas. Tai kai buvo tas fokusas ir kai žmonės jau buvo toj situacijoje, kad, kaip sakom, arba padarysi, arba šitoj organizacijoje dėl kažkokių priežasčių nebūsi, vadinkim, na, toks, tai tada atsirado didžiulis fokusas ir tada bandymas. Buvo pirmas bandymas darom taip, antras bandymas darom taip ir, reiškia, tie pivotai bandom su tais klientais, su onais keičiam produktą, na ir kai tu jau padarai vieną, kitą, trečią, ketvirtą, penktą, viską išbandai, tada ateina etapas, kai tiesiog, na, visi supranta, kad realiai toliau nebeišeis. Tai tą yra be galo sunku padaryti, kai yra pabirusios atsakomybės apie kažką ir kai žmonės per skirtingus departamentus, tada sunku atsakomybę kažkam imtis, o ten, va, ta dedikuota komanda labai padėjo. Tai todėl, jeigu dabar kažką naujo įvedam, naudojamės tą patirtim.
Ir dažnai didelė sėkmė būna, nes subūrus komandą, kai žmonės žino, kad nieko nepadarys, jau teks šitą daryti, nėra kažkokio ekskiuzų, ten pasiteisinimų, tikrai efektyvumas yra geras. Va ką girdžiu tokią pamoką ir savo matyt galiu prisitaikyti, ir lygiai taip pat ir Vintedas, kai jie kažkokį daro prototipą, jie turi atskirą komandą, kurie sėdi vienoje vietoje, nuo pradžios iki galos ją gali išdevelopinti. Lygiai taip pat ir pas jūs ir matytas modelis yra tikrai veikiantis, ar ne? Taip. 2014 metais, jeigu neklystu, tapai metų vadovų, CEO. Ar tau reiškia, ką nors šitas titulas? Nu, smagu buvo, be galo. Įvertinimas didelis, ar ne? Kai dirbi, ypač, kai prisimenu pirmais ten veiklos metais, kokius 3 metus, tai, kaip sakau, net telefonas neskambėdavo, niekam tavęs nereikėjo. O tai, ką pasieki, ką padarai, tie rezultatai ir darbuotojų įvertinimas ir taip toliau, tai reikšminga. Smagu iš tikrųjų, kai darai ir va, toks įvertinimas atsiranda. Kokias sąlygas iškelia automobilių gamintojai, norintiems atstovauti tam tikrą ženklą? Tai, kaip pasakyti, jeigu įvykdot kažkokius keliamus reikalavimus, žinoma, kaip ir privalėtų Europos Sąjungų duoti tą atstovavimą. Taip. Tai, bet tiesiog tos sąlygos yra, sakykime, pakankamai nemažas. Pirmiausia, salonas, jis turi atitikti standartus. Standartai yra besikeičiantys, tai ta prasme turi tikrai spėti ir pastatyti tokį, kad tai būtų pats naujausias. Visa salono investicija tai ne tik tai išorė, bet tai, kad viskas viduje, baldai, plytelės, viskas yra nuo iki apibrėžiama, taip žinoma, stalai, kėdės, viskas. Kaip turi būti ir ne tik tai kaip turi būti, bet iš kur pirkti. Tai lygiai taip pat su servisu, pavyzdžiui, vat, dabar mes irgi žiūrėjom, kad vien investicija specialiųjų įrankių į servisą, kas pritaikyta tik tai Porsche automobiliai, yra apie 130 tūkstančių eurų. Tai dar yra bendrieji įrankiai, kurie tokie, sakykime, ar bendrieji ten pakelėjai ir panašiai. Taip, kad tos investicijos yra pakankamai nemažos, ką galbūt tai šiek tiek ir, bet to žinoma taip pat žiūri ir patirtį, kas tokie. Iš kur ateina, ar gali vykdyti tokią veiklą, koks čia bus personalas, kokie įsipareigojimai. Kodėl kartais taip atsitinka, kad viena ir ta pati įmonė atstovauja praktiškai konkurentinius ženklus, ar ne? Nu, aš dabar gal tiksliai nepasakysiu, bet tarkim, jeigu ta pati įmonė parduoda ir Audi, ir Volkswagen, nežinau, ar Porsche dar kažkas Lietuvoje, niekas kitas neparduoda turbūt, ar ne? Bet kodėl vat, gamintojai leidžia tokį dalyką? Nes liktai tu tada esi neturi intereso proteguoti vieną ženklą, o tu tada duodi paletę ir sakai, vat, rinkis. Nu, konkrečiai tą pavyzdį Volkswagen ir Audi, tai čia toks kaip ir aišku. Taip, kaip ir viena kišenė. Nu, kaip ne dėl to, kad į vieną kišenę, bet dėl to, kad, sakykime, jūs ateinate į tą patį saloną, jūs išsirinkat savo Audi, pavyzdžiui, ne, o savo darbuotojams galbūt jūs išsirinkat Volkswagenus. Kategorijos yra skirtingos. Nors tas pats klientas, jis gali atėjęs nusipirkti daugiau. Tai tas papildymas ženklų į vieną vietą, tai jis irgi pritraukia daugiau galbūt klientų. Ir tas išsiverčia didesnius skaičius, ta prasme, kad jie nemato čia kažkokios stiprios konkurencijos. Iš kitos pusės toks yra kaip ir dilerių palengvinimas, nes reikia išlaikyti saloną, visgi salono išlaikymas irgi pakankamai kainuoja pinigėlį. Ar servisą, pavyzdžiui, irgi turi apkrauti, tai turi būti parkas, kuris atvažiuos pas tave. Pavyzdžiui, automobilių Lietuvoje yra, Porsche yra 1300, kurie važinėja keliuose labai nedaug. Tai taip, mes turim didinti parką, kad pas mus tikrai turėtų irgi tas servisas būtų apkrovimą. Dabar noriu apie jūs truputėlį dar pasikalbėti. Jūs, jeigu neklystu, jau 12 metų dirbat su automobiliu, daugiau gal net, ar ne? Gal šiek tiek daugiau. Mhm. Kokius ženklus automobilių jums tekia pardavinėti? Tai, ką turi Modus grupė, bent jau ką turi, tai, ką turi Modus grupė, BMW, Mini ir motociklai, tai, kas susijęs su BMW koncernu ir Fiatas, Jeepas, Maseratis, plačiai ir galiausiai, nes Krast Auto yra va, toks multibrendinis dileris ir aš tą atstovybę vadovavau iki kažkur tai 13 metų ir po to, po tam tikros pertraukos, aš jau prisijungiu prie Porsche ženklo. Ar perinant nuo ženklo prie ženklo, jūs jaučiat skirtumus kažkokius minis, nežinau, kultūrą, diktuojamą ten iš gamintojo,
darbuotojai kokie dirba, koks servisas turi būti. Yra kažkokie skirtumai tarp tų ženklų? Labiausiai jaučiasi galbūt kultūra gamintojo, nes mes vis tiek, kaip priklausom modus grupėje pas mus, vis tiek ta kultūra korporatyvinė modus grupės yra bendra. Bet ką tikrai pajutau skirtumą stiprų tarp vieno ir kito premium ženklo, sakykime, tarp to, ką aš anksčiau dirbau, BMW ir tarp Porsche. Tai kaip pirmom dienom prisijungiau prie Porsche komandos, galvoju pasiskaitysiu strategiją, kokia čia tas Porsche strategija. Ir skaičiau, net negalėjau patikėti ir patau savo tiesioginį vadovą užklausius, ko čia tikrai yra, nes kaip ir prieštaravo tai, ką mes anksčiau darėm, nes jų strategijoje buvo parašyta parduoti vienu automobiliu mažiau, negu yra paklausa. O tai yra visiškai priešinga kryptis, ką daro kiti gamintojai, nes kiekvienais metais tiek BMW, tiek Mercedes'as, tiek Audi reikia, mes pardavėm daugiausiai, ne, mes pardavėm daugiausiai. Ir čia tokios lenktynės, kas daugiau žims rinkos dalies. Truputėlį noriu pasiklausti apie pajamas. Kiekvienas automobilių salonas parduoda automobilius ir turi servisą, ar ne? Čia yra tokie du pagrindiniai pajamų barai. Kaip pas jūs pasiskirsto tos pajamas, jeigu galite skleisti? Tai skirtingai galbūt nuo kitų, ir ką mes šnekėjom, galbūt nuo kitų ten, sakykime, ženklų, ar Lietuvoje, ar vakarų Europoje, ta tendencija jau tikrai daug metų yra ypatingai vakaruose, kad centrai uždirba iš pelną sugeneruoja iš papardinės veiklos, tai reiškia, kuo yra didesnė rinkos dalis, kuo daugiau automobilių važiuoja rinkoje gatvėse, tuo didesnis tikriausiai yra apkrovimas serviso dirbtuvėse ir tuo, sakykime, iš ten gauna daugiau pajamų, taip kad, žodžiu, parduodant automobilį, jau ten maržos labai nėra, bet visas ateina iš papardinio aptarnavimo. Tuo tarpu Porsche, iš tiesų, produktų gama, produktų ciklas yra dabar tokiam aukštam pakilime, jau čia tikriausiai nuo Cayeno pasirodymo, kuris ištempė visą koncerną iš krizės. Ir pyragas pas mus pasiskirsto, kad daugiau negu pusė yra iš automobilių pardavimo, naujų ir naudotų. Ir svarbi likusi dalis, 45% maždaug yra iš papardavimo. Tai aišku, kintantis santykis priklausomai nuo metų, kokio brangumo automobilio, bet, sakykime, per pusę maždaug pasidalino. Abi sritys labai svarbios. Ar matėte kaip nors, kad keitėsi ten bėgant metams kliento veidas? Seniau tai būdavo, nežinau, korporacijų vadovai, tikrai pasiturinti žmonės, o šiandien mes turim rinkoje visokiausių programuotojų, kriptomilijonierių ir visokių kitų veikėjų, ne kurie jau liktai galėtų sau leisti. Čia pas mus daugiau tokie ateina jau, kurie daug pasiekia, daug uždirbantis, aišku, turintis aukštas pajamas, daugam daug ką įrodė, jau nebėra tokios pačios aiškios rutinos nuo 9 iki 6. Jie tokie, kaip pasakyti, kažkuria prasme laisvo oro direktoriai ir savo, jie turi verslus, turi užimtumą, bet jau jie, kaip sakant, tą propaguoja patogų gyvenimo būdą. Niekam nieko nereikia įrodyti ir įdomus pokytis tas, aš galvoju, kas, kodėl manęs 15 metais, kai prisijungiau, kodėl nieks nekviečia to direktoriaus, kaip čia dabar ką aš čia veiksiu, nes BMW visą laiką kviesdavo, tai noriu su direktoriumi pakalbėti apie nuolgas. O čia vat, Porsche išskirtumumas yra, kad tiem žmonėm direktorius nereikia, nereikalingas, kad pakalbėti apie nuolgas. Jis sėkmingai viską susitarė su mūsų pardavimo komanda, nes jie pasiderė, turi iš to, taip sakant, tą malonumą ir satisfakciją, maloniai pašneka ir tikrai derybose man tenka dalyvauti ne taip ir dažnai automobilių pirkime. Savotiškas mitas vaikšto, kad Lietuvoje prabangius automobilius perka Rusija ir Baltarusija. Čia yra tame tiesos kak nors ar ne? Mitas. Mitas. Lietuviai irgi puikiai perka, gali sau leisti. Jeigu taip analizuojant, kiek mes pardavėm rusam, baltarusam, tai nežinau, prasme, šiais metais galbūt vieną baltarusą atsiminu, kuris gyvena Lietuvoje. Aha. Šiaip tai yra išskirtinai tik tai lietuviai. O kiek kainavo brangiausias automobilis, kurį jums teko parduoti? Daug. Dabar tiksliai kainus nepasakysiu, aš galiu pasakyti šių metų galbūt brangiausias pardavimas maždaug yra apie 300 tūkstančių. 300 tūkstančių, ne. Kaip atsitiko taip, kad jūs atsidūrėt automobilio versle? Visą laiką norėjau važinėti brangiais automobiliais. Čia tikriausiai, iš tiesų tai atsitiktinai. Mano viena draugė pasiūlė paplikuoti kažkada Krast Auto, ieškojo sekretorės ir aš sakau, kodėlgi ne, reikia pabandyti. Ir taip atsidūriau. Jūs pradėjot nuo sekretorės? Taip. Puikiai. Aš pradėjau nuo sekretorės, dėl to puikiai visą laiką žinau, ką sekretorės daro. Ir, nu, kaip pasakyti, dažnai jos būna nuvertinamos, bet jos visą laiką kompanijai viską labai gerai žino, kas vyksta. Ar jums reikėjo įdėti kažkokių tai papildomų pastangų, išsikovojant savo poziciją tokiam iš pirmo žvilgsnio vyriškam versle?
Nežinau, taip negalėčiau pasakyti, kas sunku palygit, dviejų kelių nepasirinksi, kad vien dėl to, kad aš moteris, čia toks klausimas, ne, kad būnant moteriai, ar reikėjo papildomų pastangų. Tokio asmeniškai nejutau, negalėčiau pasakyti, kad vat, man kažką reikėjo ekstra daugiau padaryti. Kad aš buvau tikrai darbšti ir man labai patiko tas darbas, tai tikrai taip. Aš visą laiką galvojau, kaip čia man taip, iš tiesų pasisekė galbūt užlipti tais karjeros laiptais, ar čia sėkmėje, tiesiog nieks nepastebėjo ir aš užlipau. ar čia kažkieno tai rezultatas, nes irgi labai neplanavau, kad būdama vat, sekretorija, vat, būsiu kažkada Porsche direktorė. Bet žvelgiant atgal, tikrai buvau darbšti, man labai patiko viršvalandžiai, labai patiko daug dirbti ir gal tas buvo pastebėta. Aha, čia šitą frazę jūs pasakėt, nes šitą interviu klausys jūsų darbuotojai apie viršvalandžius. Taip, palikim taip. Negalvojau tai, bet gerai čia pasakiau. Užsiminėt pat apie tos madingą viršvalandžią, ne? Tarkim, Yahoo buvusi vadovė Meir, ji nu, taip viešai skelbėsi, kaip ji ten turi 4 vaikus ar 5, ten keliasi 4 ryto ir žodžiu, va tokia labai griežtai sustatyta dienotvarkė ir nu, taip man panašiau nei darbą į tokią katorgą, ar ne? Kaip atrodo jūsų diena? Ne taip baisiai. Tosan, dabar mano diena, kaip pasakyti, tai turi kažkokį tai ritmą, bet... Bandau keltis anksčiau, bet neišeina. Taip žinoma, kad daug knygos rašau, kad žmonių sėkmingi žmonės keliasi anksčiau. Aš galvoju, kad reikia pabandyti, bet pasirodo, kad labai miegot mėgstu iš tiesų. Bet kartais pavyksta, tada darbas. Aišku, visą laiką, ką aš pastebėjau, vieną dalyką savo tokią išvadą. Nes jeigu tik tai vat keliesi į darbą ir po to į namo, tai toks yra man kartais prabėga diena ir galvoju, ką aš nuveikiau. Ir dabar tiesiog mokinausi tokiam Šveicarijos universitete. Kuri buvo užsiųsta ir Porsche, ir Modus Group dėka. Ir ten buvo labai mane nustebino, kad viena baigiamoja sesija, viena baigiamoja paskaita buvo apie tai, kaip pasiekti daugiau. Ir taip, daugiau čia tos medžiagos buvo vos ne kaip iš motyvacinių knygučių, bet man įdomu, kad tai dėstė universitete, kad tu vizualizuok, kaip tu jautiesi, kaip tu jausies po 3 metų, jeigu tu pasieksi, tu dirb su savims, būk su savim, pamedituok ir tai toliau panašiai. Ir aš taip nustebau, matai? Čia šiaip tai atrodo kartais šiek tiek tokių populiariojų literatūrų, bet tą dalyką mokina dabar universitete. Ir jeigu pas mus universitete mokintų, aš nežinau, ar tą mokina dabar, gal tikrai žmonės vat, prieš rytą susikauptų, vat, ką aš šiandieną noriu pasiekti. Vat, mano toks buvo pastarųjų metų pokytis, kad atsikeliu ir tai galvoju, ką aš noriu šiandien padaryti. Tiek asmeniniam gyvenime, tiek darbe. Jeigu aš to klausimą neužduodu ir neužsikeliu tikslų, aš jaučiu kartais, kad diena vat, tai vat, praslydo tiesiog. Ir nesupranti, ar to buvo gera diena, ar to buvo bloga diena. Ir pabaigai mes turim savo tradicinę rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Kas jūsų darbe jums labiausiai nepatinka? Neturiu tokio, nes ir niekada nesakau, kad darbas nepatinka, nes jeigu sakai, kad darbas nepatinka, keis darbą. Kaip tu galvoji, kokia tavo savybė labiausiai vertina tavo žmona? Patikimumą gal? Lauksim žmonos komentarų po video. Su kokiu kompanijos savininku nesutiktum dirbti? Nesutikčiau su tokio dirbti, kuris nuolatos nurodinėja, ką daryti ir neleidžia pačiam priimti sprendimų ir strateguoti, kaip turėtų atrodyti tas bendras paveikslas ir kaip to proceso geriausiai judėti pačiam. Koks sprendimas jūsų karjeroje buvo sunkiausias jums? Kartais tikriausiai sunkiausias būna, tai atsisveikinti su žmogum kažkuriuo, su kuriuo dirbai. Pavyzdžiui, ir kuriam reikia galbūt pasakyti, na, gal laikas išsiskirti. Ar sutinki, kad dalinant įmonės akcijas, proporcija 50-50 yra pati blogiausia? Manau, kad ne proporcija, o akcininkų sutartis yra svarbiausia. Iki šiol geriausia tavo investicija? Būtas, kurį nusipirkau. Kokį automobilį vairuotumėt, jeigu neliktų vokiškų gamintojų? Tikriausiai gal, kaip pasakyti, neprisiriščiau prie automobilio. Neturiu tokio favorito, kurį rinkčiausi. Tikrai. Garmyliu Porsche ir tiek. Gerai. Čia pas jūs darbo startytai parašyta. Kokia suma visada turi būti tavo banko kortelė? 2000 eurų. Turėti savo ar nuomotis? Šiandien nuomotis, ateityje turėti savo. Kokiu didžiausiu greičiu jums asmeniškai yra tekę važiuoti, vairuoti? 270. Čia Kaunas Vilnius. Jį darbuotojus galėtų pilnai pakeisti robotai. Kiek darbuotojų liktų tavo kompanijai? Aš manau, kad technologijos yra ne tam, kad mus užkeistų, tam, kad mum padėtų, savo darbus padaryti, kad mum lengviau būtų daryti ar ne kažką. Mūsų va čia technologijos kuriamos, jos yra, kad pasaulis geresnis galėtų būti. Jeigu rytoj tave atleistų, ką pirmiausia nuveiktum?
Žodžiu, atostogų. Kur važiuoti? Ten, kur pučia. Arba ten, kur sniego yra. Arba kitočiau, arba pažiūrėčiau paslidinėti. Jeigu nebegalėtumėt pardavinėti automobilių, ką norėtumėt pardavinėti? Iš tiesų nežinau, kas tai galėtų būti konkrečiai, bet tai, kas išsprendžia kažkieno tai problemą. Vat man tokie tikrai verslai imponuoja. Kokios trys sąlygos tau yra būtinos, kad tu būtum laimingas? Viena tik sąlyga yra. Neturėt sąlygų. Ačiū tau. Tai ką, ponai, noriu padėkoti Telia bendrovei, kuri pratęsė su mumis bendradarbiavimą ir palaiko mūsų projektą vis stipriau. Taip pat, jūs pamenat, kad galite pažiūrėti mūsų laidas Telia išmaniosios televizijos platformoje. Ir aš tikiuosi, kad jie manęs nemirs, bet išduosiu tokį vieną niuansą, kai mes kalbėjom su jais prie stalo susėdę. Sakau, ačiū jums už tai, kad palaikot mūsų projektą, bet koks įsipareigojimas turėtų būti iš mūsų pusės. Žinot, ką jie man pasakė? Sako, tu gal eik tiesiog ir daryk, ką darai. Taigi, ponai, eikit ir darykit tai, ką darot geriausiai. Tam kartu tiek. Iki.